Marcus iš šeimo, kur nepaprastai gražu, kur nėra kančių, nei skausmo, nei ašarų. Kur nereikia vengavot, kur nereikia skart kovot, kur mylėti galima be skausmo. Aš tikiu, kad ten aukštai, kur gyvena angelai, akso knygoje iškaltas mano kelias. Nevalia man jo skaityt, nevalia man jo matyt, įgyventi šią dieną, tiesiog gyventi. Aukso knygos vidury, toj fantazijų pilį, tu gali patekt bet kuo, jei nori. Tu gali žingsniuot laiku, traukti saulę prie namų, apkabinti savo išrinktą princesę. Aš tikiu, kad ten aukštai, kur gyvena angelai, akso knygoje iškaltas mano kelias. Nevalia man jo skaityt, nevalia man jo matyt, įgyventi šią dieną, tiesiog gyventi. Aš nebeturiu jėgų sugrįžti atgal iš debesų, noriu likti čia, pradėti gyventi iš naujo. Bet aš kartu sugrįžtu, pilna nerimo minčių, ar turiu šio žemėj teisę būt laiminga. Aš tikiu, kad ten aukštai, kur gyvena angelai, akso knygoje iškaltas mano kelias.